vakaras, brangus BTV žiūrovai, ir sveiki atvykę į juokingiausią šou Lietuvoje Prajuokink mane! Tik čia mūsų studijoje už gerą humoro jausmą yra atsiskaitoma grynaisiais. Ir kam dirbti sunkiai visą dieną, jeigu čia vos per 5 minutės galima laimėti 1000 litų. Na, žinoma, pirmiausia, reikia prajuokinti mūsų komisijos narius. Pasitikite, Vitalijus ir Violeta! Koks tu šiandien mielas? Aš šiaip humoristas toks. Humoristas, bet aš esu girdėjęs, kad humoristas nebūtų pirmoji tavo pageidautina profesija, bent jau jeigu kalbame apie vaikystę. Ja, tu vos netapai kažkuo kitu, ne? Aš visada vaikystėje svajojau, jeigu ne humoristu, aš norėjau tapti, pavyzdžiui, šiukšlių mašinos vairuotoju. Taip, tarp kitko anksčiau atsimeni, pravažiuoja šiukšlių mašiną, papipinį ir visi su kibirais bėga, o tai taip ant gaziuko spaudė ir visi iš paskos. Arba atvažiuoja į pasimatymą su šiukšlių mašina. Ir jeigu jinai sako, ne, aš tavęs nemyliu, tik... Bibipsis! Aš tau šiukšlė? Aš tau šiukšlė? Vis tiek rezultate šiaip ar taip vis tiek būtų įsijuokinę žmonės. Ko gero? Taip! Bet šiandien juokinti nieko nereikės, juokins mus. Mūsų dalyviai pasiruošę juokinti. Aš tikiuosi, kad jūs pasiruošę juoktis. Prašom užimti savo vietas. Na ir kaip jau galite matyti, mūsų seifas, Vitalijau, parodyk, yra pilnas pinigų. Vien tik tai dėl to, kad Vitalijus ir Violeta yra pasiėmę paskolą iš bobutės. Na, kaipgi tas seifas tuštės, aš to jau ir papasakosiu. Kiekvienas dalyvis turės lygiai 1 minutę tam, kad pabandytų prajuokinti mūsų rūškanus komisijos narių veidus. Jeigu pavyks, jis iš karto arba ji gaus 100 litų. Galės neštis juos namo arba imti 2 minutę, per kurią galės laimėti jau 200 litų. Per 3 minutę galės laimėti jau 300 litų. Per 4 minutę nusišypsoję mūsų komisijos nariai jau kainuos Vitalijui ir Violetai 500 litų. Na, o jeigu per 5 minutę mūsų dalyvių arba dalyviai pavyks prajuokinti mūsų komisiją, laimės mūsų dalyvis iš karto nedelsiant 1000 litų. Mūsų komisijoje kaip visada geros nuotaikos ir tai yra labai geros naujienos mūsų dalyviams. Pradėkime Prajuokink mane! Draugai, pasitikite, Arvydas Valentukevičius iš Druskininkų. Sveikas, Arvydai. Labą dieną. Keista, kad ne aš pirmas pasisveikinau, ne? Na, ja. Na, kaip druskininkai. Normaliai, šiaip šiuo metu Alytui gyvenu, tik kad Druskininkus įgimęs. Bet o kelius kur tvarkai? Kelius ir Druskininkus ir Alytui. Ten darbo pas mus, va. Mačiau, aš šį savaitgalį buvau. Pas mus Druskininkuose viskas nauji keliai. Tai gerą merą turit, Malinauską. Na, turim, jau ką turim, užauginom grūtę. O, kokį vyrą. Taip. O pats, kad užposit pradėjai? Kaip gimiau gal? Jau iš karto varėjai iš pasų? Ja. Innsbruck galima? Innsbruck. Noriu paklausti, šeimą jau turi? Turiu. Vaikų turi? Turiu. Kur pinigus išleisi? Tikriausiai dukrai atiduosiu. Va, negaila. Taip, tik ne žmonai. Arvydai, 1000 litų yra nutolęs nuo tavęs vos 5 minutėmis. Kad jį pasivytum, reikės 5 kartus prajuokinti mūsų komisijos narius. Ar pasiruošęs pasimti pirmą 100 litų? Taip. Tuomet nedelsiant prasideda tavo pirmoji minutė. Žagždriai. Nu, kaip visuomet, etatų mažinamas, reikia čia pramėžtus durnelius. Nu, einam per palatą, žiūrim, ką čia pramėžus. Atsidaro pirmos palatos durnelis finas, klibantis visas. Ne, čia šitas, žiūrėk, su savim šnekasi, nieko čia iš jo nebus. Antros atsidaro, ten su kaliaskė laksto po palatą visas. Kur tu čia varai? Ai, skubu, reikia lakstyti. Žodžiu, viskas aišku. Trečios palatos durys 2 sėdi, abudu neramus. Prieina prie vieno, ką tu ten baranką sukioja, šaibas mėto, kur tu čia varai? Tai va, fūra nespėjo, laikas neleidžia, viskas reikia važiuoti. Žiūri, kitas kampe susigūžęs, kad ten daro kažką. O tai ką tu čia darai? Tai va, kaimynos išvarės į reisą, tai žmona biškį tenkinu. Yra! Aš
Galvojau, kad susijuoks Vitalijus, nes Vitalijus visą pasirodymą būtų ant ribos, jau laikė tą šypseną, tačiau 100 litų iš seifo dovanoja Arvydui Violeta. Sveikinu tave, Arvydai. Dėkui. Arvydai, aš noriu tavęs paklausti, ar tu ėmi 100 litų ir važiuoji į Druskininkus Tai ką ten su 100 limom antrą iš karto? Ne, labai gerai. Arvydai, tavo antroji minutė prasideda dabar. Blondinė. Eina į garažą, vyras dirba, viską, krapštosi prie motociklo. Sakys, vyrė, dadėtai 2 ratus, būtų panašiai į mašiną. Atsisuko vyras, keistų balsų, taip ir sakys. O jei dadėčiau 2 papus, tai būtų panašiai į karvę. Kanibalai. Suka vienas iešmą. Sako, suk biški greičiau, ko tu taip lėtai, sako. Nu tai sako, ne, atvirkščiai. Suka, kanibalai iešmą, sako, suk biški greičiau degat, sako, tai kad lenką sukam, sako, malkas vokt pradės. Nu čia nei tema. Ir pasėmičiau. Davai. Nespėsiu. Spėsi. Alio, čia gyvūnų apsaugos draugija. Jo, na ir kas tave už jį nuskriaudė? Nespėsiu. Yra! Arvydas laimė jau antrą 100 litų. Čia buvo, žinok, vaidyba. Čia pati esmė vaidyboje, ne anekdotė buvo, taip? Ne, man tiek, kaip pamačiau, kad kaip jis ten perskaito tą lapelį, niekaip nesupratau, man taip gaila tavęs. Ten taip parašyta ir jis dar taip. Tai čia buvo tas toksai gailesčio juokas, ne, Violeta? Nu, va, 200 litų galvo. Nu, jo. Ne, tai įmam trečią. Majai pikis. Iš karto va taip. Arvydai, Didžiausias mintys kyla vėliau. net neklausiu, nieko nesakysiu toliau. 3 minutė prasideda nedelsiant. Nu ir per pažastis nuleidom net. Čiuprinėja aklas žmogus tarką iš vienos pusės, iš kitos pusės ir sakys, nu dar tokios knygos nesu gyvenime skaitęs. Vaikinas vaistiniai, prezervatyvų prašome, maišelio reikia. Ne, nu ką jūs, ji tokia nėra baisi. Mano uošvė, kaip saulė, negaliu ją žiūrėti. Kokteilis 3 paršeliai. Nusipirkė degtinės dėžę, pasikvietė 2 draugus. Laisvo elgesio moteris ne prostitutė, o visų vyrų, daugumos vyrų draugė. Mielos merginos, turite silpnus plaukus, problemų dėl figūros, ateikite pas mus, čia tamsu ir mes girti. Bei ženytis, vestuvių dieną pridėk į kelnes. Antroji pusė suprasta. Taigi pradžioj nesijaudinai visiškai. Na kažkai. O po nereikėjo žiūrėti jūs, matomai grėsmingai atrado. Žiūrėk į seifą, ten pinigai. Na ja. Arvydai, buvai puikus, dėja to neužteko. Sudeginai savo 200 litų, bet ačiū tau už puikų pasirodymą. Dėkui, viso gero. Kam sudeginai tu, negi viltis sugrįžti. Netgi 200 litų. Nu, skupydlos. Taigi Ką jūs? Nu visus žinojau. Jisai drebėjo. Tu ir tokius va baisius anekdotus irgi žinojai. Skaičiau. Draugai, pasirinkite pačių naujausių bajerių, nes jeigu savo nesugalvojate, tai pasirinkite bent jau tokių, kokių mūsų komisija nebūtų dar girdėjusi, nes tai yra jūsų raktas į mūsų seifą. Šiaip, man neseniai jie buvo tokie, neseniai girdėti juos ir vartojau. Jei kitą kartą atvykčiau, mažiau jaudyčiausi, paprasčiausiai jaudulys buvo gan didelis. Na ir tai, dar kartą, naujovė mūsų laidoje. Dabar jūs už puikų savo humoro jausmą pinigus galite gauti net neišeidami iš savo namų. Tiesiog nufilmuokite savo kokį nors juokingą video, kurio trukmė turi būti neilgesnė nei 1 minutė. Ir jeigu jį žiūrėdamas Vitalijus arba jį žiūrėdama Violeta susijuoks, jūs iš karto į savo pašto dėžutę gausite 100 litų. Pažiūrėkime, ką aš radau juokingo Palangos paplūdimyje šią vasarą.
Dar viena mūsų dalyvė, kuri bandys pasiimti 100 litų iš pasiskolintų Vitalijaus Sololo pinigų. Tai susipažinkime, tada aš Justas, o jūs? Melanija. Melanija. Melanija, iš kur esate? Ukmergė. Iš Ukmergės. Labai gerai, Melanija, ar jūs turite kokį nors juokingą dalyką, kurį galite papasakoti? Tikra. Tikra visiškai dalyką. Tikra. Gerai, tai aš nedelsiant prašau, kad jūs jį ir papasakotumėte. Gyveno dėdukas ir bobutė. Ir jubiliejus artėja dėduko, padarė alaus, stipraus alaus, tokia kaimiško, na, gerai išrūgo, alus subrendo, nupylė tą alų, liko tirščiai tokie, nu kaip bobutė dabar gerą daiktą išmesi. Supylė kiaulėm į lovį, toliau bėga, lekia, dirba tenai viską. Nu, dabar po kiek laiko nueina į tvartą, guli paršas ant šoną, kojas aukštin, ausis žemin, bet jis iššiepęs. Nu, negyvas, kaip ir dar šiltas. Greit, sako, dedukai, vežk pas veterinorių. Dedukas įrogęs tą paršą, kailiniais užkloja 5. Greitai pas veterinorių. Nuveža, veterinorius nukloja tą paršą, kaip duosi jam brogą. Net jisai užsikosėja nuo to paršo. Tai sako, tu čia girtas, ar tas paršas girtas? Viskas. Nuostabu! Fantastiška Melanija! Galbūt Violeta turėtų ką pasakyti apie nuostabią Melaniją. O kaip baigėsi paršai taip? Atsiraugiojo ir nubėgo namo su kailiniais ir šalmu motociklė. Aš tikiuosi, kad mūsų žiūrovai prie televizijos ekranų jau dabar galvoja visi, kad gali padaryti kažką geresnio. Įrodykit, atsiųskit mums neilgesnį nei 1 minutės trukmės video, kur jūs darote kažką labai juokingo. Ir jei mūsų bent vienas iš komisijos narių susijuoks, mes jums iš karto atsiūsime 100 litų. O žinoma, video galite prikabinti tiesiog prie savo dalyvio anketos portale www.btv.lt. Valio. Tiesą pasakius, aš visai ne į tą laidą atėjau, aš atėjau į laidą Atleisk. Stirna laibakoja, einam pas mane ant kušetės vairo plokštelės paklausyti. Čia tau alimentai. Pensininkas Vydas, ką tik laimėjo 1000 litų! Kartais reikia ir batonų, be pelėsių, ir su dešra, nes nudvėsiu! Prajuokit mane! Draugai, pasitikite Vilnietį Boleslavą Stefanovičių. Kiek jaunimas sėdi, nors vienas padėtų pensininkui. Pensininkas, matau, atėjo su savo nuosava antele. Bijot, kad neištversite. Sveiki, žiūrovai, komisija. Ir visų rūšių atstovai. Jo, jau į mane pažiūrėjo, sako, visų rūšių. Jo. Sakykit, o jūs fizrukas esate, taip? Taip. Dėstot kūno kultūrą ir vis tiek, matyt, vaikai juokiasi. Tai bijau, kad tai numirtum tenai. Aš įsivaizduoju. Taip. Bet ar jums netrodo, kad kada vaikai juokiasi, tai nereiškia, kad juoksi suaugusiai, ar ne? Ar suaugę iš to pačio juokiasi kaip ir vaikai? Nu, žiūrėk, tokie kaip aš su vaikėje, tai juoksis. Iš karto klausimas, pas jūs ant kaklo medalis. Už ką gavot? Čia vestuvėse buvau, jo geriausiam komendantui stalo buvo. 2012 metų. Žinai, ne, čia jau seniau. Dabar jau viskas, yra jaunesnių. Kažkaip yra tas kurie už pinigus daro ten viską. Yra toks reikalas, kad tiesiog gali sportuoti, stengtis, bet po to tiesiog išsiaiškini, kad parduotuvėje galima nusipirkti medalių ir tada esi geras visur. Ar jūs pasiruošęs? Taip. Mes jūs prisimenam po praeitų metų. Laukiam siurprizų. Boleslavai, jūsų pirmoji minutė prasideda jau dabar. Evaldas, mažasis lietuviškas tankas, susaudė varžovus kaip iš patrankos. Reikia improvizacija. Sugalvoja vietiniai pederastai padovanot Biržų pilį V.Garastai. Atseit už nuopelną savo tėvynei. Labai jau myli ir galvosta. Kamuoliuko krepšinį.
И kas čia tokio? Kas čia tokio? Sako, tiesa, akis dūrė. Užtat su akiniais vaikšto bachūrai. Laura, šaunelė, su pergalė. Pervedė jau, premiją, pervedė. Palauk, mes su tavim. Yra paskutinė sekundė. Vitalijus Cololo nusišypsojo ir tokiu būdu Boleslovui padovanojo 100 litų. Viena sekundė, draugai. Viena sekundė buvo likus. Aš tiesiog darba, čia buvo apie olimpiadą tokia. Taip. Boleslovai, bet aš turėčiau pasakyti, kad turėtumėt būti labai atsargus, nes šį kartą per Marytės plauką, jeigu olimpiniais terminais... Nešnekėkit prie Boleslovo apie Marytę. 1000 sekundės dalimi buvote nutolęs nuo fiasko. Aš noriu pamatyti, kaip jisai rodys nardymą. Ar jūs norite 2 minutės, ar jūs norite 100 litų? Čia nedaug liko, spėsiu iki Velykų. Va taip. Boleslovai, jūsų iki Velykų 2 minutė prasideda dabar. Patikrinam. Напортом, а не накрыта кепурис. Ну, что не фальшивая кепуря. Ну что, крупная птица, Виталий, не будет мелочиться. Šitą 20... Duok per apinius. Duok per akinius. Žiūrėk, nesudužo. Film ant firmų surripužė. 50, mūsų patriarchas. Tempyt už barzdos. Neatsiklijavo. Tikrą kopiūrą. Kai pasiseka fortūna, tai laimėsi ir vidūną. Dak, durna galvo į varpą. Ar skamba? Tyla. Tave apgavo! Amba! Aliuša! Aliuša! Aš nežinau, kas čia vyksta, bet Boleslovas ką tik laimėjo 200 litų. Man patinka žmonės, kurie patys save linksmina. Be komentarų. Padirbtum 40 metų spec mokyklai. Ne, tai aš manau, kad jūs netgi neišėjęs iš to darbo dar. Išėjęs? Neišlaikiau. Atėjau į kitą. Lengvesnį. Pas mus. Na. Ar jūs pasiruošęs imti 3 minutę? A jakžeš. Su kuvalda. Su kuvalda per mygtuką 3 minutė prasideda dabar. Ho! Prašom, ponas Vitalijų. Ko? Nu, treniruokis, nebūk krepšį. Kamaliuką mes į krepšį. Pirmas, 1 taškai, oranžinis. Šaunalis. Šaunalis. Hei, nepataikė. Nu, reikia padainuoti, atsipalaiduoti. Iškus laukūns ir klonius apgaubė sutema. Iš manęs neapmonys, pasaugos mūsų namą. Bet labai greit užmygo pavargusi mamytė, jo ranka uždygo ant mano šlaunytės. Baik lochai, mama atsibus, o tai gausim piragus. Žmogus sotus ne vien dovanom, kartais reikia ir batonam, viduj balta, bet pelėsiu ir su dešra, nes nudvėsiu. Kad ką žinokit. Girdėjai, Tornė? Imk dešrą. Atiduok dešrą. Tai imk ir atiduok. Paimk, po to atiduok. Taip daug kartų. O Jėzus. Boleslovai, dėja jums nepavyko prajokinti mūsų komisijos. Bet 200 litų buvo jau pas jūs baseinė. Man reklamos reikia ne litų. Žinokit, apie jūs dabar išgirs visa Lietuva. Ačiū jums labai, Boleslovai. Boleslovas Stefanovičius. Judėkime jį. Va,
Kas čia buvo? Kaip jis pasiruošęs, kiek jis visko, bet už tai pagarba žmogui, kuris nesėdi vietoje ir nerimsta. Už tai tikrai didžiulė pagarba. Gaila, kad už pagarbą neduodame babkių. Nu, tai ne piniguose laimė, o investicijų dydį. Visi vaiksta, žiūri ir tau pavydi. Dabar bijau namo grįžti, žmona užmuš, be pinigų grįžtų antrą kartą. O dabar pasitikite į mūsų laidą grįžtančius Olegą, Jeleną ir Michailą. Sveiki gyvi ir iš tikrųjų malonu, labai malonu jūs matyti čia sugrįžus pas mus. Mums irgi. O dar maloniau, kad jūs nieko pas mus nelaimėjot, nes užsimanė 1000. Per klaidą nelaimėjo. Bet gal dabar aš matau iš veidų pasiryžę juodai užsispyrę ir eisit iki pabaigos. Nebejoju, kad 1000 litų jau dabar tiesiog dreba, kaip nori patekti į šių jaunuolių rankas. Tai man atrodo, kad nieko nedelsdami ir pradėkime, ne? Jūs pasiruošę? Taip. Vadinasi, pradedam dabar. Šeimoje, kur visi sako tiesą. Sūnau, kur tu buvai? Geriau. Kas tu toks per žmogus? Galėjai pasakyti, kad buvai bibliotekoje arba su draugais. Na gerai, buvau bibliotekoje. Su draugais. Geriau. Kai aš buvau tavo amžiaus. Nuotraukas mačiau. Gerai. Gedimino prospekte. Sani, tu ką? Yra. 30 sekundę. Pirmas 100 litų atitenka Olegui, Jelenai ir Michailui. Koks žiaurus kerštas. Dantis už dantį, Iš mano ne? gyvenimo. Iš tavo gyvenimo? Čia tu keršiai kažkam? Ne visai. Geras. Pirmas geras, klausykite. 30 sekundžių užtruko ir matosi, kad iš tiesų pasikaustė. Jau grįžo į mūsų... Nugi pasibučiuokit. 100 litų. Iš karto, iš mano kišenės. Draugai, jūs laimėjote 100 litų, sveikinu jūs ir... Dabar belieka išsiaiškinti, ar jūs norite rizikuoti savo 100 litų ir bandyti išlošti 2, ar visgi užteks po 33 ir 33 centus ir centas lieka man? Ne, mes visgi eisim toliau, trupučiuką. Gerai, trupučiuką. Aš sakyčiau, kad galbūt eikite visą kelią, o antroji minutė dėl 200 litų, nors jūs galite sudeginti 100, bet pasistengkite, man atrodo, taip ir neatsitiks. Prasideda jau dabar, nedelsant, now! Pirmas pagamintas Lietuvoje troleibuso test drive'as. Na, kažkoks vairas labai nepatogus. Tai čiagi ne vairas, čia signalas. Vairas, čia. Aha, aišku, bet kažkaip jis labai nesisuka, aš pavyzdžiui, į kairę noriu pasukti. Tai paimk kairinį vairą. Aha, aišku. Na, tada važiuojam. Gerai. Žinios. Sinchroninio plaukimo sportininkus iš Kinijos laimėjo Grand Prix dar ir už tai, kad buvo panašios. Ha! Nežinomieji užpuolikai įsiveržė į viešnamį ir jau 30 dienų nepateikė jokių reikalavimų. Ha! Katė vedlys padeda neregiesiems laipioti medžiams. Ha! Negyvenamoje saloje Robinzonas išėmė visus savo šonkaulius, bet moterį sukurti taip ir nepavyko. Ha! Žinoma, kad 78% merginų simuliuoja smegenis. Ha! Robin Bad atiminėjo dešrą iš... Mūsų komisijos nariai išliko šalti kaip puntukai. Ha! Kas nusišypsoja? Kaip stimuliuoja smegenis? Jeigu sąžininkai, aš nusišypsoju. Tai? Reikia į juos žiūrėti, o ne į mus. Aš keičiu savo verdiktą, jūs laimit 200 litų! Matai, kas baisiausia, netgi žiūrovai čia stimuliuoja man smegenis. Jūs turite 200 litų, galite bandyti išlošti 300. Ar turite dar ką pasiruošę? Pakalbėti. Pakalbėti? Ne. Gerai, mes nusprendėm eiti namo. Jo. Bet jūs galite laimėti 300 litų, kaip tik puikiai išsidalins.
Praeitas bandymas buvo nesėkmingas. Bet mes išmokėsim jums jūsų laimėjimą, jeigu pasižadėsit dar grįžti. Tai grįšim, aišku. Grįšim. Visi girdėjo, jie dar grįš, jie laimė 200 litų, pasveikinkim! Prašom, kokie geri. Ir supranti, aš prieš tai pasakiau, kad tai yra žmonės, kurie eina iki pabaigos, bet jie pasiims 200 litų. Ha! Už gražą paims už šandos. Ha! Ha! Ir sugalvos dar naujų bajeriukų. Ačiū. Už dėmesį. Ir iki pasimatymų. Už medalą. Draugai, pasitikite Naglį Mačėną iš Velionio. Labą dieną. Labą dieną. Aš norėjau paklausti, jeigu Veliuona, o pats gyvenat ar ant kalno, ar apačioj prie Nemuno? Ant kalno. Žmogus, tas, kuris nieko nesupranta, ar čia ant kalno, ar po kalnų gyventi. Tu žinai, apačioj gyventi, tai ant kranto prie Nemuno, o ant kalno tu matai Raudonės pilį, tu matai ten kaip gražu. Gražu, atvažiuokit, pamatysit. Būtinai. Pamatysit skirtumą. Atvažiuosim leisti 1000. Ar jūs pasiryžęs jau dabar nedelsiant nuginkluoti mūsų komisiją? Pasiryžęs, tik norėjau pasakyti, kada čia man pinigai šiuo atveju nėra svarbiausias dalykas, kadangi aš atvykau su misija. Norėjau jums papasakoti juokingiausią istoriją iš savo gyvenimo, kaip ir parašiau anketoje, tuo tikslu. Kadangi prieš 13 metų įvyko toks įvykis, važiuojant švęsti klasiokų susitikimą prie Trakų, įvyko gana linksmas nutikimas ir šį atvejį aš pasakoju visiems jau 13 metų. Bet žinau, kad yra vienas žmogus, kuris nenorom sudalyvavo šitoje situacijoje ir jisai pasakojo, manau, visai kitokią versiją šito įvykio. Tai mano tikslas toks, kadangi jūsų laida yra labai populiari, galbūt tas žmogus žiūrės šitą laidą, o galbūt žiūrės kažkas tai iš jo pažįstamų ir perduos jam. Ir po šitos laidos liks tik tai viena versija. Minutėje tilpsit? Tilpsiu, bandysiu. Viskas, jūsų minutė prasideda nedelsiant. Taigi, tą kartą važiavome į pirtelę už Trakų, o mūsų vedlys labai skubėjo ir mes už poros staigių posūkių jį praradome iš akių. Taigi, o už poros kilometrų mes jį pasivijom panašią labai mašiną. Ford Sierra pilkas, langai tamsinti, neskuba, galvoju, susiprato žmogus palaukti, šaunuolis, daugiau mes jo nepaleisim. Ir visos 7 paskui mane važiuojančios mašinos, sekėm jį visur. Žmogus suka į šalutinį keliuką, mes iš paskos, jisai sustoja prie kažkokios sodybėlės, mes iš paskos rikiuojamės, jisai lipt bijo, žiūri per veidrodėlius, bet nelipa. Kažkas iš mūsiškių bandė išlipti, tada jisai rauna į priekį ir pirmin. Galvojam, nepaleisim antrą sykį, tikrai, nes kelio tai nei vienas nežinom. Lekiam, ten keliukas baigėsi stovėjimo aikšteliai, žmogus sukasi kuo greičiau atgal, mes iš paskos visi. Ir išlėkėm į pagrindinį kelio, ten stovi mūsų tas tikrasis vedlys, šiut neužblokavęs kelio. Tas žmogelis metas į vieną kitą į pusę ir paskui lėkė ir nulėkė į Vilniaus pusę nesigręždamas. Dėja, laikas jūsų minutė dėja pasibaigė, bet... Misiją savo įvykdžiau. Man atrodo, kad... O čia ir viskas. Žinau, tas žmogus, kurį jūs persekiojot 7 mašinos, pasakoja visai kitaip. Važiuoju aš vienu kartu, žiūri mane 7 banditai vejas ir rūpukė. Va. Žmogus gal be laiko skolas atidavė kam nors. Jo, klausykit. Aš šiaip šitą istoriją esu girdėjęs. Ačiū. Ačiū labai. Jeigu esate Ford Sierros, pilkos Ford Sierros tamsintais langais vairuotojas ir kažkada jūs persekiojo 7 automobiliai ir jūs bijojate dėl savo gyvybės ir bijojate susidorojimo, viskas tvarkoj, jie tiesiog galvojo, kad jie tiesiog apsiriko. Tam pasakoju, tai visiems baisiai jokinga buvo ir gavau tokią pravardį, nes Ivanas Susaninas sako, kur nuvedė Hebras. Draugai, pasitikite Vydą iš Vilniaus. Labas vakaras, Vydai. Sveikutis. Kaip laikotės, ponas?
Kalbėsiu Aš ne garsiau. ponas, ponai visi Paryžiui, bet aš neblogai. A tu? Aš irgi labai gerai. Kaip pensija? Nevėluoja. Ta prasme pensija. Jūsų pensija, ponas Vydai. Tai pakelk, kad geras. Pakelkim mes taurę. Labas vakaras. Linksmybių, o, Vitutis Cololo, pažįstu. Dzūkas, kaip ir aš. Klausykit, bet iš tikrųjų, jūs kaip pasirodėt scenai, parodykit, Nušvito kaip ploja pasaulis visi. kitom spalvom. Žinokit, nei vienam dar taip neploja čia. Su vis neprigirdžiu. Va, mano klasiokė sėdi, matau pirmoje eilėje. Birutė, labas. Jėzau, Jadvyga. Čia klasės susitikimas, ar kas čia, va, matau, ir Elena sėdi, ir dovanok vardo jau neprisimenu. Gerai, palaukit. Geidžiamiausias Lietuvos pensininkas Vydas. Seksualiai pajėgus penisininkas. Klausykit, mes tuoj dainuosim išbarščiau ar save Išvarščiau. Jo, man irgi pelenai byra, kaip ir nekuriems. Kol yra galimybė, aš manau, reikia imti pinigus. Kiek jums reikia pinigų, ponas Vydai? Iki pilnos laimės. Šiaip tai reikia tik 4 litų. Reiškia, nesušnekas po vakarą, reiškia, kolegos Praspaliausko 75-metį šventėm ir taip kažkaip nacionalinio paveldo prisiragavom, tai va tų 4 litų ant tamsiaus salaus būtų ne pro šalį. Vydai, pirmoji minutė ir jeigu jūs prajuokinate mūsų komisiją, jūs laimite iš karto 100 litų. Apie kokią minutę jūs kalba? Čia kaip tas bankas, ar ne sekundę, padėjau 30 000, uošvės per minutę dingo. Tai reiškia... Vydai, nešnekėkit, mes dabar juokėmės, jūs prarandat savo pinigus. Aš neturiu pinigų, tai neturiu ką prarasti. Jūsų pirmoji minutė prasideda dabar. Dabar išstatė pajuokai žmogų, ar ne, čia vidury to lauko. Aš, tiesą pasakius, aš visai ne į tą laidą atėjau, aš atėjau į laidą Atleisk. Ieškau vaikų savo, reiškia, kuriuos išbarščiau, kaip tas Gegutinas, reiškia, šast kiaušinius į svetimą lizdą, paskui žinokį žmogus. Yra viskas. Bet aš juos... Iš karto. Vitalijau, iš karto. Irgi, ką jūs... Irgi, 16 sekundė. Lietuvos pensininkas Vydas uždirba pirmą 100 litų. Vydai, jūs jau turite 100 litų, galite jais rizikuoti, bandydamas laimėti 200 litų, arba galite pasimti 100 litų ir kulniuoti namo toliau taisyti sveikatos. Namų aš neturiu, tai neturiu kur kulniuoti. Bet jeigu galima į komisiją pasisukit, viską va šitą daryti. Va, puiku. Vydai, ar jūs imate 2 minutę? Jūs iš mėnulio iškrytęs. Vydai, aš suprantu, kad senatvė ne džiaugsmas, kaip sakoma... Aš iš dantų jūs pažinau, aš turėjau, reiškia, Maskvoje tokį romaną su viena... Leisk laiką, jūs tai ir mums papasakokit. Afrikietė. Žinot, kaip Vydui sakė... Leisk laiką! Gydytojas Vydui kažkada tai yra sakęs, kad aš jums turiu 2 blogas naujienas. Jūs turite gemorojų ir Alzheimerį, o Vydas sako, tai visą laimę, kad gemorojų nes. Ačiū Dievui, kad tai buvo tik anekdotas ir nelabai juokingas. Leisk laiką! Jokingokas. Apie šitą jaunuolį aš prisiminiau. Maskvoje Lumumbos universitete mokėmės, reiškia, Jūsų antroji minutė, Vydai, prasideda jau dabar. Laikykitės. Su negritoška tokia, reiškia... Tai palaukit, čia reiškia ne šitas, ne mano vaikas. Dabar, reiškia, apie tave, ar ne, reiškia, einu Palangoj iš Bobų pliažo su žiūronais ir, reiškia, mėlynė paaki, marškiniai perplėšti, žiūriu ant tilto stovi jį. Prieinu, sakau, viešpatie, gražuolė, reiškia, stirna laibakoja, einam pas mane ant kušetės vairo plokštelės paklausyti. Nuėjom ir turim va šitą pagranduką. Yra 34 sekundė, pensininkas Vydas, ką tik uždirbo pusę savo pensijos. Sveikiname jį labai. Sveikinu, Vydai, jūs jau dabar turite 200 litų. Aha. Ar imat, dar reikia pinigų? Ne, nu jeigu duodat, retai šiais laikais duodat. 3 minutė, leisk, aš noriu apie mamą daugiau sužinoti. Pala. Tai, Vydai, ar jūs imate 3 minutę, jūs turite suprasti, kad jūs rizikuosite savo turimais 200 litų. Žinot, kai pelenai iš šiknos byra, jau nieko neberizikuoji. 3 minutė prasideda dabar.
Tai va istorija, čia jau ne apie mamą, reiškia, anūkas mano pasakojo, tas jau, kurį aš pažįstu. Reiškia, eina per parką, sako, sėdi toks senelis mano amžiaus, sėdi graudžiai verkia. Nu, jis kaip pilietiškas jaunuolis prieina klausinėt, sako, dėduk, sako, ko jūs verkiat? Tas sako, vaikeli, sako, man 86 metai, sako, aš visai neseniai prieš 2 savaitės apsiženiau su tokia jauna mergaitė 25. Ne, tai čia dar nejuokinga. Sako, ta mergaitė viską daro, sako, ir jinai man barščius verda, ir jinai mane myluoja, ir sekso dar duoda. Nu, tas anūkas mano sako, tai dėduk, jūs džiaugtis turit. Dėdukas sako, viešpatie vaikeli, kad aš pamiršau, kur aš gyvenu. 43 sekundę. Pensininkas vyras, neprisimenantis, kur yra jo namai, laimi 300 litų viešbučiui. Sveikiname jūs labai. 300 litų, čia yra daug pensininkų iš šių dienų ar mažai? Tai pusė pensijos. Pusė pensijos? Nu, o prašau. Jau už šildymą gali kažką damokėti. Kažką, bet žinokite, galite laimėti 500 litų, jeigu imsite 4 minutę, jeigu prajukinsite mūsų komisiją, savo pagranduką ir motulę, jūs laimėsite jau 500 litų. Bet jeigu jums nepavyks, jūs sudeginsite savo turimą pusę pensijos. Nu, kčiortavai materį. Kčiortavai materį, 4 minutė prasideda dabar. Dabar, reiškia, grįžkim prie tos istorijos apie tuos mano vaikus. Aš visus suskaičiavęs, aš žinau, yra 8 per visą svietą išbarstyti. Aš korteles net susiradau, reiškia, motinos atsiuntė. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nu gerai, nesvarbu. Tai dabar aš galvoju, kad ras yra tas. Simona, ne. Jakobsen. Ne. Indrė. Nu ne. Aurika, ne. Jurgita, ne. Mindaugas. Ne. Vytautas. Ne. Butautas. Irgi ne. Kas čia, Kauno kebabai ir... 44 sekundę. Kauno kebabai laimė Kokį vardą davėt? Kauno kebabai Cololo. Kauno kebabai Cololo, Vydas laimi 500 litų. Aha. Ir kas dabar? 100 litų mažiau nei jūsų pensija, ponas Vydai. Gal duoda pilną pensiją ir tegul eina namo? Nes 1000 litų žmogui reikia fantazijos turėti, kad išleisti. Žinokit, aš taip noriu paklausti, aš taip kažkaip savo, tarp mūsų kažkas buvo? Brangutė, iš veido tu taip pasikeitus, kad aš jau neprisimenu, bet kas žino šiais laikais, ar tarp mūsų kas buvo, tarp kieno nebuvo. Aš jau įsigandau, žinok. Ko? Nu, jei vaikas yra, reiškia, buvo. Ir ne vienas. Ir ne vienas vaikas, o Jėzus Marija, tai jau pensijos neužteks. Taip. Padrabatava jau reiškia. O dabar aš kaip tik norėčiau jums pasiūlyti 1000 litų galimybę. Jeigu per 5 minutę pavyks prajuokinti mūsų komisiją, tai jūs laimėsite 1000 litų, opa. Ne, tai aš čia galiu juokinti visą dieną. Jūs tiek pinigų turėsite. Mes turėsime, bet dabar iš pradžio apsisprendžiam dėl 5 minutės. Ir dėl alimentų. Čia tau alimentai. A minučių, nu duok. Mailiniai. Laikas prasideda dabar. Daina. Mergaitė sakė, žvelgė į vitriną, čia apie tave. Maža širdelė šaukė Čipoliną, čia apie mane. Pensininkas Vydas, ką tik laimėjo pagrindinį prajuokink mane prizą, 1000 litų! O Jėzus. Prajuokink mane. Prajuokink mane. Vydai, dabar aš kaip tik norėčiau jums pasiūlyti 1000 litų galimybę. Jeigu per 5 minutę pavyks prajuokinti mūsų komisiją, tai jūs laimėsite 1000 litų, opa. Nu duok. Mailiniai. Laikas prasideda dabar. Reiškia, išbandysim, ar veikia tokie jų klustai.
Aha, neveikia triukas. Nu ką, reiškia apie pavardės lietuviškas. Man labai keista, kaip dabar visos trumpina tas pavardės, ar ne, ten Zvonkė, Bunkė, taip toliau. Tai dabar mano kaime, reiškia, Visvaldo Pučio, reiškia, sūnus, nu, Putys pavardė irgi jau neduoktų dievę, bet reiškia, Pučio sūnus Ronaldas apsiženijo. Žmona paėmė trumpesnę formą pavardės. Jolanta Žodžiu, va tokia situacija. Nesijuokia, nu ką padarysi. Daina. Mergaitės akį žvelgė į vitriną, čia apie tave. Maža širdelė šaukė Čipoliną, čia apie mane. Sidabro mėno mėnesieną liejo. Nebegaliu, viskas. Ir Vitalijus, ir Violeta nusišypso. Ir aš noriu paskelbti, kad pensininkas Vydas ką tik laimėjo pagrindinį Prajokink mane prizą 1000 litų. A ko jis taip rėkia? Ko jis taip rėkia? Tam, kad tu mane geriau girdėtum, senelė. Ką? Senelė, kad tu mane geriau girdėtum. Tikrai spragtukas tie dantis. Senelė, tik tai dabar ramiai. Aš tau dar ne senelis, dar dokumentais neįrodyta. Aš darodysiu, viską turime. Dabar širdis, kad neiššoktų, ką tik laimėjot 1000 litų. Senelis laimi 1000 litų ir greitąją į studiją. Jau yra užfiksuota kamerų, kad mes esame jo palikuonys, tai man atrodo, mes tuos 1000 litų pakankamai greitai ir atsiimsime. Testamento būdu. Taip. Ką daugiau ir be pridursi, buvo gerai. Pinigų vadavė. Daug ar mažai, čia ir Gamletas klausdavo tokių dalykų, bet kaip pasakyti, iš vienos pusės tai yra mažai, nes prapilt gali labai greitai. Iš kitos pusės yra daug, nes gali sumokėti už 3 mėnesius. Už komunalinės paslaugas. Tai mano atveju tai yra mažai. Draugai, tuokart tiek visi pinigai, kuriuos mes norėjome išdalinti šį vakar ir kurie buvo garbingai uždirbti, štai šioje scenoje mes jau išdalinome. Norėčiau, kad visi kartu padėkotumėm Vitalijui ir Violetai, mūsų komisijos nariams. Na, aš jums priminsiu, kad visus šio vakaro pasirodymus jūs galite pamatyti dar kartą alfa.lt portale ir žinoma nepamirškite balsuoti, nes laimėtojas gaus specialų Alfa LT prizą. Na, o štai pasirodymas, kuris praeitą savaitę surinko jūsų žiūrovai daugiausia balsų. Grįžta metalistas Cololo iš šokių ryte, visas pagiriotas. Nu, Violeta prieina prie jo ir klausė. Cololo, gal arbatos? Cololojai, ne, uždėk geriau minėdo kompaktą, greičiau apsivemsiu. Pievoje Dobilas sako Ramūnei, Ramūnė, aš tave labai myliu. Ramūnė Dobilui, aš irgi tave myliu. Dobilas, greičiau ta bitutė atskristų. Jeigu supratot. Vyras susirašė į žvejybą ir prašo žmonos pinigų. Žmona duoda vyrui 1 litą. Vyras ir sako, žmona, brangioji, būk gera, duok daugiau. O jeigu bus kliovas? Nesupratot, aišku, kurgi čia supras. Nu tai pasijuokit, prašau. Biški. Čia man dabar striksėti reikės kaip triušiukai. Gerai, aš dabar užmiršau anekdotų, kurį norėjau sakyti. Va. Nu va, dabar čia reikia. Oi, kur aš čia žiūriu, čia praeitų kart buvo. Buratinas. Taip inirtingai dirbo dešinė ranka, kad net užsidegė. Štai ir viskas. Jeigu jūs manote, kad jūs sugebėtumėt prajuokinti mūsų komisijos narius, būtinai užpildykite anketą www.btv.lt ir mes laukiame jūsų štai čia prajuokink mane scenoje.
Ačiū Jums labai, susitiksime kitą savaitę, tuo pačiu metu per tą patį kanalą BTV.